visiems. Labas rytas. Džiaugiuosi jūs matydamas, rinkusius. Džiaugiuosi už visus, kurie stebi mus internetu. Džiaugiamės ir tikimės, kad kartu prisijungsite prie mūsų čia esančių bažnyčioje. Šlovinsite kartu ir kartu gėduosite ir klausysitės ir mąstysite apie Dievo žodį, apie laukimą. Nes būtent šiandien prasideda advento laikotarpis. Šiandien pirmasis advento sekmadienis, o pranašas Zachiejus skelbė: džiaugis, štai ateina tavo teisusis karalius, gelbėtojas. Be to mes pradedame naujus bažnyčios liturginius metus, todėl sveikinu visus su naujais metais. O dabar noriu pakviesti, nes salėje yra viena konfirmantė, pakviesti uždegti pirmąją advento žvakę. Štai pirmoji žvakė uždegta dar daugiau šviesos pasaulyje. Ir mes šlovindami Viešpatį pradėkime pirmąją bendrą giesmę. O tai bus 301 giesmė.
tavimi, mano Dieve, pasitikiu. Neleisk man būti sugėdytam. Neleisk mano priešams džiūgauti. Juk ne vienas nenueina niekais, kas tavimi pasitikiu. Parodyk man savo kelius viešpatie. Pamokyk mane apie savo takus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Visagalintis Dieve, gailestingasis Tėve, aš vargingas, nuodėmingas žmogus, išpažįstu tau savo nuodėmes, kuo esu nusidėjęs mintimis, žodžiais ir darbais, ir kuo esu nusipelnęs tavo rūstybės čia laikinai ir ten amžinai, bet aš to širdingai gailiuosi ir meldžiu tavęs tavo didžios malonės ir tavo mielojo sūnaus Jėzaus Kristaus, mano viešpaties, saugaus kentėjimo ir mirties dėlei, pasigailėk maloniai manęs vargingo žmogaus ir atleisk man visas mano nuodėmes, tai suteik maloniai šventosios dvasios jėgų, kad galėčiau pasitaisyti. Amen. Meldžiame to per tavo Sūnų Jėzų Kristų, mūsų viešpatį,
kuris gyvena ir viešpatauja su tavimi ir šventąja dvasia, vienas Dievas per amžių amžius. Viešpats mūsų teisumas. Todėl žiūrėkite, tai viešpatės žodis ateina metas, kai nebepusakoma, kai gyvas viešpats, kuris išvedė iš Izraelitus iš Egipto. Bet mėliau bus kalbama, kai gyvas viešpatės, kuris parvedė Izraelio namų palikuonis iš šiaurės krašto ir iš visų kraštų, kuriuose buvau mes išblaškęs, kad jie vėl gyventų savo pačių. Dėkojame. Matrėmimo ir salgymą, sakydami dėkosime, mūsų Dievas ateina ir netyrės.
niekam nebūkite ką nors skolingi, išskyrus tarpusavio meilę, nes kas myli kitą, tas įvykdo įstatymą. Juk įstatymai nesvetimau, nežudyk, nevok, negeis ir kiti gali būti sutraukti į tą patį vieną posakį – mylėk savo artimą kaip patį save. Meilė nedaro nieko pikto artimui, taigi meilė – įstatymo vykdymas. Supraskite, koks dabar laikas. Išmušė valanda jums pabusti iš miego. Dabar išganimas mums arčiau negu tuomet, kai įtikėjome. Naktis nuslinko, diena prisiartino. Tad nusimeskite tamsos darbus. Apsiginkluokime šviesos ginklais. Kaip dieną elkimės padoriai, saugodamiesi apsirijimo, girdavimo, palaidumo, neskaistumo, nesantaikos ir pavyduliavimo. Apsivilkite viešpačiu Jėzumi Kristumi ir nelepinkite savo kūno, netenkinkite jo geidulių. Amen. Tai Dievo žodis. Iš Siono grožio viršūnės Dievo švyti. Mūsų Dievas ateina netylėdamas. Aleliuja. Tai įvyko, kad įsipildytų pranašo žodžiai. Pasakykite Siono dukteriai, štai atkeliauja tavo karalius. Jis romus, jis joja ant asilės lydimas asilaičio, nešulinio gyvulio jauniklio. Mokiniai nuėjo ir padarė, kaip Jėzaus buvo įsakyta. Jie atvedė asilę su asilaičiu, apdengė jo savo apsiaustais, o Jėzus užsėdo ant viršaus. Didžiausia minė tiesia drabužius jam ant kelio. Kiti girdo ir klojo ant kelių medžių šakas, iš priekio ir iš paskos einančios minio šaukė. O sana Dovido sūnau, garbė tam, kuris ateina viešpaties vardu, o sana aukštybėse. Amen, tai viešpaties žodis. O dabar kartu išpažinkime tikėjimą, kurio buvome pakrikštyti, apaštališko tikėjimo išpažinimo žodžiais kartu tardami. Tikiu Dievą Tėvą, visą galį dangaus ir žemės sutvėrėją. Ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų, mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarą, trečiąją dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų. Sėdi visą galią Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu šventąją dvasią, šventąją visuotinę krikščionių bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš mirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą.
noriu, kad pasiklausytumėte šiandien jiems šios dienos skirtą tekstą iš pranašo Zachiejaus, devintas perskyrimas, devintas nuo 9 iki 10, kurį šiandien mes ir apmastysime. Linksmai džiūgauk Siono dukra, šauk Jeruzalės dukra, tavo karalius ateina pas tave, jis teisus ir atneša išgelbėjimą, nuolankus ir jo ant asilo, ant asilės jaunyklio. Aš sunaikinsiu Efraimo kovos vežimus ir jos Jeruzalės žirgus. Jos kovos lanką sulaužysiu. Jis kelks taiką pagonims ir viešpataus nuo jūros ir nuo upės iki žemės pakraščių. Amen. Tai Dievo žodis. Dieve, meldžiame, atverk mūsų ausis tavajam žodžiui, sustiprink mūsų laukimą savo viltimi. Viešpatie, atverk mūsų širdis, kad mes būtume ne tik klausytojai, bet ir vykdytojai. Viešpatie, leisk suprasti tavo valią per tavo sūnų, mūsų išganytoją ir gelbėtoją Jėzų Kristų. Amen. Prašau sėsti. Tavo karalius ateina, jis teisus ir atneša išgelbėjimą nuolankus ir joje ant asilo asilės jaunikas. Girdėta istorija, ar ne? Taip, tai pranašystė apie mūsų viešpaties įžengimą į Jeruzalę prieš velykas. Pranašas Zacharijas tai pranašavo daugiau nei 500 metų prieš Kristaus gimimą. Ir kodėl mes kalbame per Adventą apie viešpaties įžengimą į Jeruzalę prieš velykas? O todėl, kad viskas pasaulyje Dievo sudėliota ir viskas yra Dievo plano dalis. Ar mes tame plane dalyvausime kaip to plano dalis, ar tik stebėsime tuos įvykius iš šono? O gal mes net nekreipsime dėmesį ir sakysime, kad koks ten skirtumas, kad kažkoks Davidės sūnus, lydimas vargšų žvėjų, ant asilo jojo į Jeruzalę. Ir koks skirtumas, kad kažkokiame užkampyje Davidės šeimoje gimsta kūdikis prieš 2000 metų. Tik pagalvokite, kiek pasaulyje buvo Davidžių, kuriems tą dieną gimė sūnus. Bet tik vienam kūdikiui, gimusiam Davidės šeimoje, buvo Dievo tėvo lemta gimti pasaulio išganytojui. Šiandien mes žengiame į Advento laikotarpį. Adventas tai pasiruošimo kalėdos laikotarpis. Tai laukimo laikas, skirtas apmąstymams apie gelbėtoją Jėzų Kristų ir jo ateimą. Jei laukiame, visada laukiame su viltimi. Jei kažko gero, tai su viltimi, kad išsipildys. Jei kažko blogo, tai su viltimi, kad tai neįvyks. Tokia pasaulio viltis. Jei mes šį laiką skirsime Dievui, o ne pašėlusiams lenktynėms dėl dovanų, dėl didesnio kalakuto, dėl žalesnės eglės, kalėdos įgaus visai kitokią prasmę, nei jas suprantis pasaulis. Kalėdos mums nurodo į pačią didžiausią dovaną, kurią mums padovanojo Dievas. Į kalėdų kūdikį, kuris gimė tam, kad mus išvaduotų iš nuodėmių ir užtarnautų amžinąjį gyvenimą. Adventas yra atgailos laikotarpis, kuriame mes ruošiame savo širdis išganytojo sutikimui. Ar mes ruošiame savo širdis išganytojo sutikimui? Noriu šiandien trumpam jūs pakviesti sugrįžti į praeitį, ir atversti atminimų albumą, o galbūt telefone praskleisti šiek tiek nuotraukų, perbėgti per jas ir sugrįžti. Jeigu pasiruošę, tada galime prisisėkti diržus ir laiko mašina sugrįžti. Mes keliausime ne į pranašo Zacharijo laikos ir ne į tą stebuklingą naktį, kai gimė pasaulio išganytojas. Mes labai trumpam persikelsime į 2019 gruodžio 31 dieną.
kai laikrodis skaičiavo paskutines prabėgusių metų sekundės. Kai pasaulis kėlė šampano taures ir spėliojo, kokių turtų ir malonumų atneš 2020 metai. Kinų vadinami žiūrės metais. Kiek daug pasaulis dėjo vilčių į žiūrės metus. Pamenate? Galbūt ir jūs sakėte, tai ateinantys žiūrės metai atneša turtus ir džiaugsmą. Galbūt ir dovanų gavote, kokią nors žiūrkytę, pasikabinti ant šaldytuvo su magnetuku. Ne. Joks gyvūnas neneša nei turtų, nei palaiminimų. O jei kalbėsime apie žiūrkės ir pažiūrėsime į istoriją, jo žmonėms nešė tik marą. Tai kai viltis sudėjome į žiūrkę, tai ir turime, ką turime. Bet mes ne iš šio pasaulio, kuris neturi vilties. Mums svarbu suprasti, ką Dievas daro mūsų gyvenimuose ir kad jis turi planą. Dievas turi planą visiems mums ir kiekvienam atskirai. Gal kažkas pasakysite, kad jūsų gyvenimui Dievas neturi asmeniško plano. Jūs kaip atsarginis žaidėjas sėdite ant suoliuką ir laukite, kada išleisite iš ten. Vis nesiseka ir ten, ir ten, ir ten. O kaip norėtųsi ir to, ir to, ir to? O tu tikrai to nori? Aš jums pasakysiu, neskubėkite. Dievas kaip tik dabar dirba jūsų klausimą. Būkite kantrus. Turėkite vilties. Nes nesant jokios vilties, Abraomas patikėjo viltimi. Pamenate Abraomo istoriją? Nepamenate? Būtinai perskaitykite pradžios knygoje nuo 11 skyriaus. Ten tiek vilties. Kai visos aplinkybės mums sako, yra vilties, mes renkamės viltį. Tai mes neturime vilties savo širdyje, tai niekada neturėsime vilties ir išorėje, savo gyvenime, aplink. Mūsų vaizduotėje, vasėje, jums ta viltis. Tačiau, jei mes įsivaizduojame ateitį be vilties, tada ir mūsų ateitis bus tokia, kokia mes įsivaizduojame. Nes mūsų vaizduotė uždaro duris vilčiai, uždaro duris Dievo dvasiai. Ir mūsų pasirinkimas užgesina viltį. Tačiau kokie nuostabūs dalykai prasideda darytis mūsų viduje, širdyje, kai mes savo vaizduotėje atveriame duris vilčiai ir Dievo dvasiai, kai mes leidžiame Dievui veikti. Viltis yra užtikrintas tikėjimas jam. Išorinės aplinkybės mūsų vilčiai neturi jokios įtakos. Mūsų viltis yra Dievo žodį. Dievo pažaduose, Dievo dvasioje. Mūsų viešpaties gimimo metu žydai turėjo savo įsivaizdavimą apie Mesiją. Jie laukė galingo karaliaus, kuris turėjo nugalėti visus priešus. Išvaduoti Izraelį iš okupantų. Mesijas turėjo grąžinti Izraelį buvusią karalystės didybę. Kaip dažnai ir mes, kaip žydai, laukėme vieno, o Dievas padaro visiškai. Mes meldžiame kantrybės ir gauname neklausinius vaikus. Meldžiame stiprybės ir gauname ligą. Meldžiame nuolankumą ir gauname didžiulę atsakomybę už kitus žmones. Meldžiame didesnį atlyginimą, mūsų atleidžia iš darbo. Bet po to kažkaip stebuklingai gauname labai taip ir žydai, jie ilgėjosi Mesijo, bet jų planai dėl Mesijo buvo ne Dievo planai. Dievo planas dėl Mesijo buvo visiškai kitoks. Štai kodėl daugelis žydų negalėjo patikėti, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus ir yra tas lauktasis Mesijas. Jie klaidingai įsivaizdavo Mesiją. Mesijo atėjo žydai buvo nepasirengę jo priimti. O kai kurie jo visai nepripažino. Jie nepripažino Dievo planą. Kaip žinome, kai kurie žydai nekentė ir atmetė Dievo Mesiją. Dievo planai yra ne tokie,
kaip mūsų planai. Ar mes pasirengę priimti Dievo mums parengtą planą? Adventas yra pasirengimo Kristaus gimimui Betliejuje laikas. Bet kaip ir žydai, mes taip pat galime turėti klaidingą įsivaizdavimą apie Mesiją. Mes galime turėti savo įsivaizdavimą apie tai, kaip reikia gyventi ir elgtis. Todėl, kai po 4 savaičių Mesijas ateis per kalėdas, galbūt mes taip pat jo nepažinsime. Dėl savo klaidingų planų ir idėjų mes labai dažnai nesuprantame mums skirto Dievo planą. Mes jo nematome, mes jo nesuprantame. O kartais nenorime suprasti. Štai kodėl mes tampame tokie pikti, liūdni, pagėžinti ir bejausmiai. Mes stengiamės gyventi vadovaudamiesi savo planais ir įsivaizdavimais. Bet paprastai jie būna labai neteisingi. Mes būname pernelyg išdidus, užsispyrę, užsiėmę ir nepaklusnus. Tuomet mes visiškai nebesuprantame Dievo mums skirtą planą. Šiandien mes uždegėme pirmą advento žvakę, pranašo žvakę, laukimo, o taip pat ir vilties. Laiške romiečiams apaštalas Paulius sako, šia viltimi mes esame išgelbėti, bet regima viltis nėra viltis. Bet jei vilėmės to, ko nematome, tada laukiame ištvermingai. Ką reiškia laukti viešpatie? Ką reiškia laukti Dievo? Tai reiškia būti kantriems, kantriems Dievo. Dievas niekada nepasakys, kodėl tai turime daryti, bet jis visada duos tai, ko mums reikia. Pakartokite širdyje, Dievas duoda tai, ko man reikia. Laukti Dievo, tai yra sustoti toje situacijoje, kurioje esame, kol viešpats parodys, ką toliau turime daryti. Tai nereiškia nieko neveikti. Tai reiškia, kad mes turime sustoti ir padaryti pauzę. Ir palaukti tolimesnių nurodymų. Tai reiškia, kad mes ramiai turime priimti tai, kad Dievas mūsų gyvenime nedarytų. O ką mes darome? Mes imame nerimauti, susierziname, imame priekaištauti. Dieve, kodėl nieko nedarai? Tačiau ramiai laukdami mes sakome, lauksiu Dievo nustatyto metu, pasitikėsiu Juo. Nes jis žino geriau nei aš. Dievas visada duoda to, ko mums reikia, bet ne to, ko mes norime. Juk ir jūs vaikams ne viską duodate ir ne viską leidžiate. Ir koks nuostabus jausmas yra tada, kai mūsų ir Dievo norai sutampa. Mūsų apima pilnatvė ir ramybė. O kokia laukimo tada priežastis? Jei pilnatvė ir ramybė mūsų išpildo, kodėl turime laukti? Kodėl Dievas neduoda mums visko čia ir dabar? Pirmiausiai jis ruošiamas, ruošia aplinkybės, kad mes galėtume tai priimti. Jis žino, ko mums reikia, jis žino, kada mums to reikia, jis tikrai žino, ar tai išeis mums į gerą. Ir jis sako, ne dabar. Palauk. O kai ateina laikas, Dievas daro, ką numatęs. Adventas mums praneša Dievo ateimą į mūsų tarpą. Krikščionybė skelbia ne mūsų ateimą pas Dievą, ne Dievo ieškojimus ir atradimą per įvairias meditacijas, bet paties Dievo ateimą pas mus, Jėzaus Kristaus asmenyje. Daugiau kartų ir įvairiais būdais praeityje Dievas yra kalbėjęs mūsų protėviams per pranašus. O dabar dienų pabaigoje jis prabilo jums per sūnų, kuris paskyrė visatos paveldėtojui ir per kurį sutvėrė pasaulis. Primena mums apaštalas Paulius laiške Hebrajams. Dievas ateina pas mus ne su rūstybe, bet su meile, malone ir gailestingumu. Jis ateina ne mūsų smerti, o mūsų išgelbėti. Jis teisus ir atneša išgelbėjimą
nuolankus ir joja ant asilo, ant asilės jauniklio. Kodėl ant asilo? Gal žirgas karalių karaliui tiktų labiau, kaip pasaulyje išgelbėtojas. Mums lietuviams iš karto iškyla vytis prieš akis, ar ne? Su kalaviju ant žirgo ateik prieš. Aš tau parodysiu. Bet mes ir vėl klystame. Asilaitis buvo taikos simbolis. Žirgais jojo karvedžiai, žirgas simbolizavo karą. O asilaitis buvo taikių gyventojų, pirklių, žemdirbių gyvulys. Be to viešpats karalių, karalius visiems pasaulio galingiesiems parodė tikro nuolankumo ir nusižeminimo pavyzdį. Todėl Kristus, Mesijas, karalius, nešantis Izraelį ir pasaulį amžiną taiką, sėdo joti ant asilaičio. Tačiau ir šiandien turėtume nepamiršti, kad šlovingas Jėzus žengimas į Jeruzalę baigėsi siaubinga mirtimi ant kryžiaus. Bet mirtis ant kryžiaus nebuvo pralaimėjimas. Pasaulį gal mums ne. Per Jėzaus mirtį ir prisikėlimą mums siūlomas išgelbėjimas. Ši mirtis vedė į didžiausią pergalę, kokią kada nors buvo ar bus pasiekta šioje žemėje. Štai pažadas, kurį jis pats mums davė amžinasis gyvenimas. Tokią turime viltį. Viltis neleidžia nusivilti, pavargti ar pasiduoti. Mūsų viltis yra Dieve. Jo pažadai yra mūsų viltis. Pats Dievas yra viltis. Viltis mus veda į priekį, padeda nepalūšti. Pasitikėjimas Dievu būtinas, kad viltis būtų gyva. Jeigu aš turiu viltį, vadinasi, mano tikėjimas Dievu yra beveik. Ir dar kartą, jeigu mes turėsime viltį, mūsų tikėjimas Dievu bus beveik. Dieve, Dieve, mes laukime su viltimi ir dėkojame, kad sustiprini mūsų viltį, nes tu pats esi viltis, ir gyvenimas. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Prašau sėstis. O dabar surinksime aukas bažnyčios, parapijos išlaikymai. Dėkojame, viešpats myli, linksmą darėja, visos aukos jūsų svarbios ir labai reikalingos. Todėl būkit palaiminti. Kodami, būdami čia ir žiūrėtume mūsų internetą.
viešpaties vardas, nes jie pagarbintas ir pašlovintas. Aleliuja. Dėkojame ir meldžiame už mūsų parapijos tarybą ir pirmininką Alvydą.
už mūsų chorą ir vadovę Ingą, už vargonininkę Violetą, už vaikų mokytojas Editą ir Martą, už sandorą ir pirmininkę Indrę, už Švento Jono bažnyčios atstatymo fondą ir direktorę Lygiją. Dėkoju Reginai už maldą, Arnoldui už transliaciją. Dėkojame už visus, kurie savo aukomis remia ir išlaiko mūsų bažnyčią. Viešpatie, stiprink jų tikėjimą ir laimink jų tarnystę. Saugo, globok ir laimink jų šeimas. Dangiškasis Tėve, mes dėkojame ir meldžiame už visus brolius ir seseris šiandien esančius kartu bažnyčioje ir už visus, kurie stebi internetu. Ir maldoje yra kartu su mumis. Viešpatie, saugok, stiprink ir gausink mūsų gretas. Laimink visą savo kaimę. Gražink paklydusius, pakelk pargriuvusius, drąsink išsigandusius. Dieve Tėve, mes dėkojame ir meldžiame už mūsų šeimas, už mūsų namus, už mūsų artimuosius, už mūsų draugus ir bendradarbius, už mūsų viršininkus ir valdžią. Mes meldžiame ir dėkojame už visus, kuriuos sutinkame savo gyvenimo kelyje. Laimink mūsų šventąją dvasę, stiprink mūsų tikėjimą ir atleisk mūsų nuodėmes. Dieve Tėve, šiandien mes gyvename viltimi ir laukimu. Todėl Viešpatie išmokyk mūsų stoti ir pabūti kartu su tavimi. Ir sėdės ir semtis jėgų ir išminties prie tavo kojų. Viešpatie, išmokyk mūsų stoti ne dėl ligos, ne dėl nelaimio ar kančios, ne dėl praradimo ar liūdesio, ne dėl skausmo ir ašarų. Išmokyk mūsų stoti dėl tavęs, dėl laiko su tavimi. Išmokyk mūsų atrasti laiko ne tik pabūti su artimaisiais, bet ir pasimelsti už juos. Išmokyk mus ne tik džiaugti savo bažnyčią, savo parapiją, savo kunigų, bet ir melstis už juos. Viešpatie išmokyk mus ne tik atiduoti savo rūpesčius tau, bet ir džiaugsmo akimirkomis nepamiršti tavęs ir tau už viską dėkoti. Išgirsk šias mūsų maldas, vardant vienintelio mūsų tarpininko ir užtarėjo Jėzaus Kristaus, kuriam kartu su tavimi ir šventąja dvasia tebūnie galybė ir garbė per amžių amžius. Ir viso pamendžiame malda, kurią tu mus išmokė, todėl drįstame tarti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tėsie šventas tavo vardas, tėvynie tavo karalystė, tėsie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Mūsų viena iš konfirmančių,
Tai tokia atminimo dovanėlė ateina dviems, nežinau, kokiems metams, viešpaties malonės metams, reikėtų taip sakyti, kalendorių ir saldžią dovanėlę. Ačiū. Senatvė nežinoks. Rado, kas pasakyti. Taip, ir kitą sekmadienį, antras advento sekmadienis, kunigas Reinholdas Moras kartu su jumis bus, mes čia pasikeisdami, dėl suprantamų priežasčių, daug bandome saugotis, kad jei vienas iškristų, tai turėtų ir antrą. Tai bus pamaldos su šventąja vakarienė, aukos bus renkamos, rusnės bažnyčios remontui. Tai su kaupu. Trečias advento sekmadienis be šventosios vakarienės, ketvirtas advento sekmadienis vėlgi su šventąja vakarienė, taip kas antrą sekmadienį. 24 dieną šventų kūčių pamaldos be šventosios ir 25 dieną šventų kalėdų su šventąja vakarienė 10 valandą. Kūčias 16 valandą, o kalėdų pamaldos 10 valandą. Primename, kad metinės aukos laukiamos jūsų, taip pat galite įsigyti gyvenimo kalendorių, knygą Bažnyčios istorija, siūlo būtinai, ir kitos literatūros taip pat galite įsigyti, jeigu šitais ilgais, tamsiais vakarais siela duose šaukėsi kažko, knyga visada gerai, tik jie galima rūkyti tą telefoną, ne? Tai va, tai tiek šiandien, gavoju dar kartelį visiems susirinkusiems, palaimintų jums sekmadienio, šias pamaldas mes baigsime paskutiniąją bendrą, antrąją giesmę.